komandos nusitaikiusios į poziciją pirmajame. Šio sezono ketvertę šeimininkai Utenos Juventus ir Prienų Birštono Vytauto krepšininkai. Vaidas Šepokaitis apskritai yra daugiausiai prasižengiantis žaidėjas. Šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone beveik po 4 pražangos per vienerės rungtynę. Palaiko savo ekipą. Labai svarbiose rungtynėse Dainius Šalenga. Pusės metas į greitą polimą Diksas iš toli per rankas. Netaiklus metimas, bet Čižauskas, atsiprašau, Čepokaitis. Džemarui Diksui, Diksas sugeba. Minutė, Aronas Bestas. Įmeta kamulį Čepokaičiui, Čepokaitis ir Rutavičiui. Dar viena graži ataka. Gražiai gražina į žaidimą. Dar viena greita ataka, Čepokaitis. Amerikiečiui, tačiau kamulį ima Utena, Diksas iš toli. Ir Aronas Bestas užbaigia galiausiai. Nepavyksta sukurti erdvės Tomui Delinikaičiui. Arčiau krepšio, Artūras Valeika prieš Čepokaitį, labai gražus. Dar viena greita ataka, Dovis Bičkiauskis Čepokaičiui, čia chaosas prie nubaudos aikštelėje, 2 taškai su pražanga. Vienas spėjo susigaudyti, čia gražus perdavimas Dainius Šalenga. Iš varžovų rankų, greita ataka, Miniotas visiškai laisvas, Miniotas smeigia 3, Diksas. Reikia taškų įventus į Šalengą, Čepokaičiui, gražiai įmestas kamuolys ir Vaidas Čepokaitis, Šalenga. Čepokaitis buvo laisvas, prašė kamulio, Dainius Šalenga, po krepšių, 2 taškai, prašanga. Dar beveik 20 sekundžių, tačiau 6 taškų skirtumą būtų buvę galima palaikyti. 81-75 ir Utenos daugiafunkcijų sporto centras pratrūksta ovacijomis.